parliamo italiano. Tutti pronti? Cominciamo. Dove abita tuo fratello? Mio fratello abita a Vilnius. Shitame paprastame sakinie iravex majudis abitare. Kadash gli galechou attitinkamai ishasmenuoti, nuimsiu nuobendraties galune are, irpridesiu tinkamas esamoio laico kiekvieno asmens galunes. Tegi turesime, io abito, tu abiti, lui, lei abita, noi abitiamo, voi abitate, loro abitano. Panashumu tarp lietuviu iritalu kalbu tigreine truksta. Matit veiksmažodžio išasmenavime, matome kad galūnės dažniausiai sutampa. Abiti gyveni. Abita gyvena. Abitate gyvenate. Vel, tas pats. Pabandome tada suformuluoti paprasta klausima. Kur gyvena tavo sesere? In italiano, dove abita tua sorella? Che matote abita begiasi a? Kadangi kalbu treču asmeniu, matit klausimas eina apie sesere. Ir tua sorella irgi begiasi a? Tačiau čia nieko susiję su veiksmažodžiu. Čia yra daiktavardžio moteriškoji giminė. Moteriškos giminės daiktavardžiai dažniausiai baigiasi a. Sorella, naturalmente, savaime aišku, yra moteriškos giminės daiktavardis. Dėl to keičiasi ir savybinis. Nebebus tuo, che buvo tuo fratello, bet tua, tua sorella. Savybinis keičiasi. Pagal šalė esamti žodį. Čia itališkai. Lietuviškai savybiniai nesikeičia dažniausiai mano lieka mano, nesvarbu ar mano brolis ar mano sesere, nesvarbu ar tavo brolis ar tavo sesere. O itališkai savybinis keičiasi. Dabar norime paklausti pašnekovo, iš kur yra tavo žmona? Žodis žmona yra moglie. Tada paklausime, di dove è tua moglie. Na, italakalbiai nelabai mėgsta dviejų tokių pačių raidžių iš eilės. Dėl to žodie dove, raide e išnyksta ir atsiranda apostrofis. Sakinys geriau skamba šiteip, di dove tua moglie. Dove atrodo kaip vienas žodis, bet iš tikrųjų yra sudarytas iš dviejų žodžių. Dove plus e. Di dove tua moglie. Mia moglie è lituana. Mano žmona yra lietuvė. Mia moglie è lituana. Na, veiksmažodis essere, kaip ir daugelie kalbų, ir italų kalboje yra netaisyklingas. Na, iš tikrųjų, ir lietuvių kalboje veiksmažodis būti turi savo atskirą ypatingą asmenavimą. Gi, jeigu būtų teisiklingas, būtų būti, būjų, būjį, būja, no, bet taip nėra. Itališkai veiksmažodis essere, elgiasi šitaip. Io sono, tu sei, lui, lei è, noi siamo, voi siete, loro sono. O dabar, pagal pateikta sąrašą, pabandome suformuluoti kelis klausimus. Per esempio, pavyzdžiui, iš kur yra tavo senelis? Arba, kur gyvena tavo uošvis? Arba, iš kur yra tavo pusesere? Na, ir šį kartą tikiuosi, kad šitas vaizdo klipas jums tiko ir patiko. Likime kartu, mokinkime toliau. Arrivederci e alla grande!